Tai gerai, nu tai kokie klausimai, tada mes galime sugalvoti. Kaip pavadinti, turime rubriką, tai ten pavadinimas apačioje. Jo, jo, žinai, tokios, kad smajos būtų, tai realiai, nu ką, mes paliesim įsitikinimus, baimės, tokia savirealizacija kažkokia, informacijos kažkoks gavimas, jos valdymas, kada jos reikia, kada jos ne. Galim, va, šiandien realiai, va, nu, pažiūrėsim pagal laiką, nes aš iki 8 tik turiu laiko, žinai, tarpsime, bet jeigu spėsim ten kokius 4, 5, 6 video, žinai, padaryti, tai realiai, ką bendrai, va, šitie dalykai jungia tavo manimo. A, jungia? Jo, va, seka. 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 Nu, tu, žinai, čia toksai, kodėl, va, tai man, žinai, aš, kai matai, aš esu toks sisteminis žmogus. Sisteminis, ne šios pusės, kai visi, bet sistemiškai mąstantis, nes rezultatas. Tu negali sakyti, man reikia mokintis vairuoti, bet tarkim, neturėjau automobilio. Ne, tai kaip tu išmoksi? Galvoji, aiškia, pradėjai, tarkim, reikia automobilio, taip pat ir čia. Kas eina, jeigu nori verslą ar karjerą, kas eina pradžiai įveikti baimės ar pradėti daryti verslą? Aišku, kad pradžiai baimės. Ir žmonės tos sekos nesupranta, ir todėl, jeigu tu sakais, įsitikinimai, baimės, realizacija, ir aš tu net galiu, vat, bus geras įvadas, turbūt šitam, čia pirmas video galima nedaryti. Pranti, aš analizavau, žinai, tai, ir aš daug gyvenimo visokių patirčių turėjau, aš pradėjau analizuoti, kaip žmogus vystosi, ne, kaip jisai pasiekė savo rezultatą. Ir mano mokymai net ne, yra pagrįsti tą tokią seką. Pirma seka, tai yra emocinis intelektas. Kiti ką daro, nesvarbu, jie nekenčia pasaulyje, bijo, ne, bet eina, pavyzdžiui, savygudą. Jie ten visus lygina, žinai, šitas kietas, blogas, šitie idiotai, mes protingi, mes sąmoningai, jūs kvailiai, ne, pastebėjai, tai. Jie emocinio intelekto neturi. Sekantis etapas po emocinio intelekto, kaip tu jį, nusakykime, gauni, išmoksti valdyti, ne tas emocijas, energetika, suprati, yra, žinai, ne pozityvios, negatyvios, ten energijos, mintis, išmokyti kontroliuoti, valdyti, tu pernai per kitų etapų, savęs pažinimo, tai yra savigūda. Nes jokinga eiti karjeros laiptais, kai tu nežinai, kas tu, kas tau tinkama, kokia tavo talentai. Tai reiškia, antras žingsnis, ką turi žmogus daryti, yra pažint save. Nu, tarkim, aš vyras, nu, tai mane realizuoti geriau kaip vyrui, ne, negu aš nežinau, kas aš, pabandysiu kaip moteris. Sekantis etapas yra santykiai, tai yra komunikacija, nes kai tu supradai, kas tu esi, nu, jeigu aš vyras, aš ieškau moters santykiam. Nu, pasaulis, aišku, crazy, bet iš esmės logiškai, ne, taip, liktai, ieškau ne tokio kaip aš. Ir taip pat visur, karjera, specialistas, ten, kurėjas, organizatorius, yra įvairūs dalykai, reiškia, tu jau pradedi eiti mokintis komunikacijos. Nes tu nebevyksti ant žmonių, tu supranti, kad žmonės yra įvairūs, skirtingi. Kiekvienas žmogus yra tam tikram laiptukė vystymosi stadijoje, žinai, trečiokas, penktokas, devintokas. Ir po to ketvirtas žingsnis, tai yra jau realizacija. Tai yra kaip realizuoti. Tai va čia atsiranda, žinai, karjeros galimybės, verslo galimybės. Tai yra tu jau pradedi suprasti, kaip galima realizuoti visą, sakykime, savo tą potencialą, žinias, mokėjimą komunikuoti, emocinio intelekto jėgą, savęs kaip tokio, ne, tau jau siūlo darbus, kai čia ne man, nes aš čia nebūsiu geriausias. Ir va todėl keturi žingsniai. Emocinis, jo, energetika, savijuda, kas tu, toliau komunikacija, kas yra pasaulis, ketvirtas žingsnis, tai yra tavo realizacija, grina, pinigai, verslas, karjera. Tai realiai man dabar taip išsigvildeno, kaip mes galime tai viską papidalinti. Tai žingsnis yra įtis. Jo, bet realiai, žinai, yra momentas, kad visada žmogus yra kūrimo procese. Nu, tai čia taip. Taip, tai realiai. Tokia, žinai, mintis, kokia rubrika gali būti šito viso, vat, kame mes čia darome, žinai, kad žmogus visa kame, nes ar tai yra emocinis kažkoks intelektas, taip. Ar ten yra kažkokie dvasiniai dalykai, ar tai yra finansiniai, ar tai yra santykiai, nesvarbu, viską tai jungia, tai bendras kažkoks veiksmas, kūrimas. Taip, 100%. Nėra statikos. Žinai, statika, tarkim, aš jau viską supratau. Bet praėjo 5 metai, tai Teslas važinės be vairuotojų, žinai, tai nu, jo nesupranta jo vėl, ne, jo kosmosas, o kur žmogus, žinai, jinai važiuoja pati. Žinai, atvažiuoja taksi paimti susivaizduojos, atvažiuoja paimti atsisėdi, nėra vairuotojų. Važiuoja, nu, susivaizduoja, kokiam ten dedukam, žinai, va, jeigu taip pataksysi, kad išpratėjimas. Taip, visą laiką nuolatinis, žinai, kaip aš sakau, aš gamtą žiūriu visada, gamtoje viskas labai labai adekvatu. Medis, krūmas, vaisius, žolė, jinaigi visada auga. Auga, ne, nu, visada, taip. Ten po milimetrą, po centimetrą, nesvarbu. Jeigu jinai nebeauga, kokia jinai yra? Mirus. Tai taip pat žmogus. Ir tu sakai labai teisinga, kad visą laiką mes kūrybiniam procese. Mes visą laiką transformacijoje, visada. Ir tie, kas bando sakyti, ne, aš jau viskas, jie miršta. Ir jie numiršta. Bet sutinkiu su tuo, kad tas kūrimas gali būti ir progresyvus, bet to pačiu ir toks taip. Degradacija taip, tam tikra. Taip, regresija gali būti. Regresija. Taip. Ir
kaip jinai formuojasi, kada žmogus progresuoja ir dėl kokių priežasčių jisai pradeda dažniausiai degraduoti. Nu, dėl tų pačių kaip ir progresuoja. Čia, žinok, tokia ezoterika, mystika. Okay. Žinok, aš galvoju, kad aš taip, nu, ne tai, kad aš vieną suprantu, bet labai mažai kas tas pripažįsta. Ir kai aš girstu, man labai smagu pačiam patirt kažką savo, kaip ir tau turbūt, ir paskui tu susipažįsti, tarkim, su manim, su kitais, ne, su ko, ir o, geras, aš irgi tą patį supratau. Ir tu aš pradėjau suprast, kad viskas yra panašu. Čia tiesiog mes skirtingos stadijos ir tai ginčiai, tai visi dar būna tokie, kad aš suprantu, nu galbūt ten tiek, arba kažkur kit, tiek, ne, ir mus ginčias. Ne dėl to, kad mes galbūt eisius, tiesiog, žiūrėk, kaip įdomi. Išgirdau tokį, kaip, nu, patvirtinimą, žinai, galbūt, kad žmogaus sako, žiūrėkit, didelis žmogus, jisai, didelis žmogus, ten pasit, ten dirbo, man atrodo, 15 tūkstančių žmonių ir sako, žinokit, kiekvienas žmogus turi ląstelę progreso. Interviu išėjame, sako, ta prasme, kad visi, sako, visi. Galvoju, geras, aš taip pat manau. Ir kadangi mes turime to vidų progresą, aš kažkada netokį video rašęs prieš daug metų, žinai, kad sakau, mes visi norim būti, sakykime, geriausi. Bet dėja, mes pasirinkam fokusą krypti ne ten, kur reikia. Ir aš galiu būti geriausias alkoholikas, daugiausiai išgerintis šnapsų. Tu žinai, kiek aš pakeliu? Pas mus taip sako, nežinau, taip sako, pakeliu litro šnapsų, visi, wow! Pagauni idėją. Ir aš galvodau, kodėl kiti taip inertingai save tiesiog nu, žlugdo. Tiesiog su tokiu net, nu, kažkaip paranoja, aš galvoju, durny, ten kažkas. Bet jis taip, žinai, vos nedidžiuojasi, kiek problemų turėjo, mane visi ten apgauna, mane moteris išduoda, mano visi vaikinai neištikimi, jo, ir toks vos ne, kad su tokiu kažkokiu džiaugsmu, tokiu, vat, matai, žinai, ir lenda vėl tokius pačius santykius, kur vėl tas pats. Ir tuo pačiu yra kiti žmonės, kuriems, žinai, jo, problemos, tai visokie iššūkiai, taip reikia, žinai, viską keist, bet jis taip, elipa, kažkaip keista, jo. Ir paskui paleido visą tai gerai, blogai, juoda, balta. Ir žiūri, kad visi daro tą patį. Tiesiog, nebūna taip, kad jeigu tu nori būti nusikaltis, tu nesakysi, aš toks biškiai nusikaltis, tu nori būti geriausi. Jeigu tu koks nors ten žudikas, nu aš nesivaizduoju, nepažįstu, bet turbūt jis ir teks, o, kas daugiau nužudė, jo, aš rekordas, ne? Nu, sakykime, arba narkomanas, žinai, wow, aš čia gavau pigiau ar dar kažkur. Ir dėja, žmogus pats pasirinka savo gyvenimą tokį, va, kas yra įdomiausia. Niekas jam nedavė to. Man susiklosti, lengvai nusimesti atsakomybę, ne? Bet iš tikrųjų, čia dėl to geno, mūsų genetikos, kuri nuolatos nori augti, tai mūsų tik uždarys pasirinkti teisingą kelią. Ir vienas pasirinka, žinai, kaip aš sakiau, ten 500 eurų išgyventi ir jis drąsų, o aš 500 išgyvenu, šaunuolis. Tai koks tu šaunuolis, tai kur susidirb? Na, nu, sakykime, daugiau tokį gali. Ne, aš liksiu čia, aš čia kietas. Nu, va, čia. Įsivaizduok, realiai dabar tokia situacija, ateina pas tave kažkoks žmogus ir sako, aš noriu save, kaip pasakyti, ugdyti, noriu progresuoti, noriu save kurti. Kokie būtų patarimai? Pirminiai, koks stebai, step, ką žmogus turėtų būti, jeigu ateina, va toks žmogus pas tave nori kurti save. Nu, žinai kaip yra, yra toksai, aš to galiu nupiešti. Visada yra tokia piramidė, viskas piramidiškai, aš dabar sakau, trečią knygą parašysiu apie piramidės, pasaulio valdymo principai, nu žmogaus. Visada yra prasmė. Visada turi būti viršūnė prasmė, nu tarkim, prasmė, jo, sakykim, ir tu dėl ko tu tai darai? Nu. Čia visur. Veiksmai, ne? Veikti, jo. Veikti. Čia yra, ką daro žmonės, šito neturi. Darom ką nors. O kam tu darai? Ir daug žmogus sakyti, aš noriu pasikeisti. Ir noriu, sakyti, pasakyk man, kaip čia kažką padaryti. Ir aš visada paklausiu, kokia viso to, ką tu darai, prasmė. Aišku, čia dar yra tikslai. Ja? Bet tikslai ir veiksmai ne visada motyvuoja. Dažnai būna reikia prasmės. Man tai tu iškart pagauni. Tai mūsų žiūrovai tikras irgi taip pat greit pagausit. Tai va, čia yra esmė. Ir jeigu ateina žmogus ir sako, ui, ką man čia padaryti dėl to, kad padaryti ir va čia aš noriu. Kam tau tai? Kur tu nori ateiti? Jo? Noriu išmokti plaukti. Nu, tarkim, ne? Varžymom, sau, prūdė sodyboje ten, ne? Nu, pagauni idėją. Jūrai, tu, kiti galvoja, ko tu čia uždaviniai klausimus, kurio tu tik domėsi? Nes turi būti va toks piramidė tokia. Nu, nes realiai taip, pavyzdžiui, jeigu mano yra tikslas, tarkim, mano tikslas yra padaryti 100 podcast'o, ne? Tai kaip ir tikslas yra aiškus ir taip. Aš veiksmą atlieku, kad eičiau link to. Taip. Bet nebus prasmės. Bet nebus prasmės. Jo, tu gali filmuoti kitų kakojų tualetą, pavyzdžiui. 100 podcast'ų, kame prasmė? Taip. Ne, kitam gali būti, kiti ten yra, daro visokios nesąmonės, ten linksmos kažkam, ne. Nu, aš nematęs, bet aš girdėjęs visokių nesąmonių daro ir ten turi. Man šis dabar šiandien mes ėjom, pietavom su ofisu, ne, ir sakau, kaip keista, sakau, kuo daugiau peržiūrų YouTube, tuo mažiau prasmės. Pastebi, ne? Kuo daugiau prasmės, tuo mažiau peržiūrų.
Man sako, nu, ne, man liūdna, kad taip, žinai, nu, kad taip žmonija tokia yra. Nu, sako, nu gerai, nu, bet kiekvienam savo ir viskam savo laikas, nu, žinai. Bet iš esmės, nu, tokia yra tiesa. Jeigu tai prasmė, sudėtingai neįdomu. Todėl visada reikia ieškoti prasmės, tada, žinai, sakykime, tai prasme, jo, jinai persipina su tikslu, ir tada atsiranda, nu, sakykime, kažkoks tikslas. Ir jeigu tu nori šimtą podcastų, tai ką, duodam instrumentus, ne? Tai pirmas dalykas, reikia eiti ir padaryti. Žinai, dažnai būna. Aš čia vedžiau kažkur tai, ai, čia Lenso partnerį vedžiau, per mentoriaus dieną tokia, jo, aš ten kartą per mėnesį papasakau ir sakau, kartais būna, bijau, nepasitikiu, nieko. Aš žinot, sakau, taip ir bus visada. Kaip bus? Sakau, kol jūs laukia, kad nustosit bijoti, bla bla, tai niekada neteis. O reikia turėti tą baimę ir vis tiek padaryti. Taip. Tai va, tai šimtą podcastų, tai yra paimti ir padaryti. Antras dalykas. Surask autoritetų, sakai, va, yra podkastėtis kažkoks ten, geriausia, kur nors ten, žinai, Amerikai. Ir tu sakai, va, pas jį tūkstantis, wow, nori. Ir tu gali, nu, tiesiog, tai nėra problemų. Jiegi tam ir daro viešai tam, kad tu kopijuotum jį ir padarytum greičiau ir geriau. Ne dėl to, kad tu čia kopijuoji, normalu, fainai. Reiškia, surask autoritetą, sakykime, ne, kurio tu gali siekti. Toliau, vėlgi, trečias toks labai svarbus dalykas, visada yra... nu čia giliai aš nueisiu, čia nu, NLP, neurolingvistika, esminis dalykas toksai, kad tu turi visada save apdovanoti. Jeigu neapdovanoji, tavo kūnas pradeda tave ginti nuo beprasmių dalykų. Ir tinginystė, jo, nuobodulys tinginystė, dažniausia tai yra apsauginė reakcija mūsų kūno nuo beprasmių dalykų. Tarkim, tu sakai, šimtą podcastų, tavo kūno sako, ir ką, valysim skaniau, važiuosim ten prie jūros, nu kas nors kas patinka, sakykime tau. Sakai, ne, nieko, dar daugiau dirbsim. Jis sakys, jo, į tau junginėt pradeda. Nuobudulį, tingulį. Tai va šitie trys dalykai pagrindiniai. Tas yra momentas dar, aš manau, kas yra svarbu, kad yra pagrindinis tikslas kažkoks didelis, tarkim, šimtas podcastų. Mm-hmm. Ir daugumą galvoja, padarysiu šimtą podcastų ir tada save apdovanosiu. Manau, kad čia ne, labai klaidinga. Kas 10 podcastų, kas 5, aš save kažkom... Ne, nu jeigu tu per savaitę padarysi, tai okei, okay, bet jeigu tai metai, tai metų lauk kūnas pradės blokuoti. Taip, jis pradės blokuoti. Reikia kažkokio revardo, žinai, galbūt būtinai. Viena diena aš ir polsiu kažkur, galbūt tenais su savo antraja pusė kažkur aš išėjus. Ten, smet, tie maži, aš pastebėjau, kad žmonės tiesiog nebemoka džiaugtis mažais tais dalykais. Pavyzdžiui, aš labai nuostabų dalyką darau, tikiuosi ir žiūrovas galbūt galės irgi tai padaryti. Paprasti dėkojimai dienos pabaigoje. Aš tiesiog parašau, už ką aš dėkoju ir to prasme, galvoju, nu, plemba, šudina diena buvo. Bet aš man buvo šudinos dienos ir aš tada galvoju, prisėdu. Ir pas man yra taisyklė, 21 padėkojimas. Aš atsisėdu, ilgiau reikia pagalvoti, bet žiūrėjau, 21 dalyką aš išsteniu, žinai. Ėjau kažkur, kažkas man nusišipsuoja, kažkur paukšelį. Saulytė, tas pavalgys, kanu ten, nu jo, sutik. Bet iš karto taip gerai, wow, gan nuostabi diena. Pas tai buvo toks aš momentas, kad tu esi kažką vat apie dėko? Taip, vat mano trečio knygoje bus 16 taisyklių gyvenimo, kurių užtenka, kad jeigu naudosit kiekvieną dieną, tiesiog tai yra proveržys, nu tiesiog neįmanoma, kad jo nebūtų. Tiesiog, ten paprasta su paaiškinimu. Taip, aš praktikavau dėkingumą, bet kai visada aš giliai mastau, aišku, aš jį plečiu labai plačiai per visą pasaulį, žinai, ir aš žiūriu, kur mano ribos dėkingumo. Ar aš plečiu gal į kokios Afrikos, ten vaikai ten skursta, ir aš jau negaliu dėkoti, reiškia, pas mane nu, per mažai meilės, ne, sakykime, vidui. Tai aš pas mane tokia plėtra, pradžiai nuo savęs. Savo dėkoju, realiai. Jeigu kažkas nepatinka, aš nedėkoju, priimu. Nes čia irgi vat, reikia suprasti, kad jeigu tu dėkoji, tai yra meloji. Nu, tarkim, nepatenkintas uždarbiu, bet ačiū. Sakyk, nu, jeigu aš nepatenkintas, sakau, jo, nu, smagu, ačiū, bet aš tik tai priimu, nemyliu. Taip. Žinai, kaip mano mokytas sako, toks pilvas pasižinai. Ir sako, aš save myliu, ta, kas pas man patinka man pas save, bet pilvo aš nekenčiu. Kas šiaip ir nesąmonė mylėti pilvo, tai jis dar daugiau auks. Nu, jis ten sportuoja, meta tą svorį, bet iš esmės, nu, žinai, supranti, tiesiog sąžiningumas savo, tai irgi svarbu. Ne, tik nemeluoti reikia, tik nemeluoti. Dėkuoju už tai, kad iš tikrųjų yra padėkoti. O kiti, žinai, būna, nu, manipuliuoja, nesupranta, ką jis suformuosiu psichiškai. Jis sako, ten kažkas įžydė, nieko, aš tau dėkuoju, čia Ar realiai tu dėkuoji viduje? Tu sakai, nu, negaliu dėkoti už tai, nemyliu už tai, bet priimu. Nu, taip yra, nu, ką padarysi? Ne, čia gera praktika, labai gera. Ja. Tai iš tikrųjų žiūrovai, va, čia tokia va, pirma rubrika buvo, pirmas toks video, iš tikrųjų, va, ką Evgenijus papaišė, iš tikrųjų, tikslai yra viena, bet pagalvokit, kas giliau, kas už to yra, ar yra tai kažkokia prasmė, ar tai yra kažkoks didesnis dalykas, nes nu, su tikslais mes visi žinom, kad prasme, yra mes jos kartais pasiekėm ir kartais ne, bet esmė, kad kas bus, kas dėl to, kodėl mes siekiam. Tai iš tikrųjų pasidalinkit su draugais šituo video,
palaikinkit, pakomentuokit iš tikrųjų, jeigu kažkokios vertės gavot. Ir mes su Evgenijum toliau darysim ir kitose rubrikose paliesime kitas temas. Iki. Jo, ačiū. Ačiū už klausimus. Dar tokį padarysiu patarimą į pabaigą, kad draugai, kai statot savo tikslą, pirmą supraskite, kad po tikslo bus dar tikslas. Gal ne visada suprantat, bet tai bus. Bet svarbiausia, viena tokia metodika, kur aš taikau, taikykite saulę. Tada atskrisit iki mėnulio. Nes gali būti tikslas lubos. Tai va, taikykit visi į saulę ir tikrai nuskrisite labai toli. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki.